Kaip vertinat šiandienos varžybas? Iš tikrųjų, kaip pirmas varžybas visai neblogai, reikėjo gynybos padirbėti, neišpildant trenerio norų, kurie buvo neatsikovojami kamuoliukai. Džiaugiamės sužaidę neblogas varžybas. Norėčiau pagirti savo komandą, kad nuo pat pradžių neatsipalaidavom, kaip dažnai būna su jaunimo komandom. Nes jaunimo komandos yra pavojingos, turi trenerį, turi taktiką, turi susižaidimą. Tačiau šiandien varžovų treneris neregistravo gan nemažai savo pagrindinės sudėties žaidėjų, kas turi žaisti pavasario taurėje, tai davė labiau gal kitiem pasižaisti, susižaisti, kaip sakant, atlieka mokomosius veiksmus. Tai aš nenorėčiau sakyti, kad ta pergalė mūsų gan didelių skirtumų buvo lengva, nes treneris įgyvendino savo uždavinius ir jų tikslas gal buvo labiau tobulinti žaidimą, ruoštis artėjančiam finalo ketvertui, o ne tikslas gal įveikti ten būtent būtinai mumis. Bet aš manau, kad jie pavasario taurėje į pabaigą turnyro bus tikrai rimta, stipri komanda, kuri duos kovą kiekvienai komandai.